Esu Elena Sipe, transporto buhalterijos ir finansų kontrolės padalinio vadovė. Manau, kad mano kolegos vertina mane už atvirumą, pozityvumą ir paskatinimą nuolat tobulėti. Kaip didelis tarptautinio komandos lyderių visada pabrėžiau, kad labai svarbu neužmigti ant laurų, mokytis ir grįžtingai judėti į priekį. Visi mano pomėgiai yra susiję su balansus paieškomis. Ne tik apie darbą šnekiu, ten irgi balansas, aišku, turėtų sueiti. Energijas gaunu iš aktyvaus poilsių, pavyzdžiui, vandenlentės, snieglentės ir iš gamtos. Mėgstu ramesnį poilsį miške. Šiemet išsikėliau tikslą praeiti visus 100 knygos nesėdėk namuose takus Lietuvoje. Buhalterinės apskaitos ir finansų srityje turiu patirtis didesnį nei 15 metų ir manau, kad dar mokykloje supratau, kad man teikia darbo su skaičius malonumą. Dėl to galvoju ir pasirinkiau šią sritį. Prieš 9 metus pradėjo dirbti Girteko finansų kontrolerė. Taip sutapo, kad ieškojo darbą Lietuvoje, a Girteko ieškojo manęs. Girteko traukė mane savo sėkmės istoriją didžiulis planais ir didelių orientavimus į rezultatą. Galimybė prisidėti prie augimą kartu su super profesionalis ir stipriais lyderis mane labai motyvavo. Mane labai džiugino pokyčius Girteko ir kad aš galiu prisidėti prie pokyčių ir sėkmingai gyvenyti kartu su komando. Ir tikrai kiekvieną dieną tai kaip naujus iššūkis. Ar tai būtų išėjimo į naują rinką, kaip pavyzdžiui mano atveju į Lenkiją, į Sakartvelo, arba prisidėti prie strateginių tikslų gyvendinimo. Aš labai džiaugiuosi, kad gavau dovaną iš Girtekos galimybę studijuoti ICM. Dabar labai daug laiko skiriu studijams ICM, vidiniai mokymai ir dalyvauju mentorship programai. Man leidžia tobulėti Girtekos filosofiją, būti 1% geresnė nei vakar ir labai būti orientuotos į rezultatą.